Kauniečiai inžinieriai sukonstravo ir miesto gatvėse išbando kurieriams skirtą automobilį. Netrukus ketinama pradėti ir pirmosios serijos gamybą. Pirkėjų kol kas žvalgomasi užsienyje esą Lietuvoje dar trūksta geros kokybės dviračių takų. Šitą rankeną, pala, jeigu taip atlenksi, tai čia ratas atstovi. Kaip nieko nėra, žiūrėk, ratas čia stovi. Kaune garažų masyve konstruktoriai diskutuoja dėl galutinių jų pačių sukurto velomobilio pataisimų. Skirtis kuo svorio 910, skirtis 550, pažiūrėk, geriausias manimas. Beveik visos velomobilio detalės pagamintos vietoje, tam prireikė metų. Kad gautų paramą idėjai, teko įsteigti ir įmonę. Velomobilis specialiai kurtas kurjeriams. Prie jos montuota ir dvi bagažinė, kurioje galima vežti maždaug 80 kg krovinių. Tai iš tikrųjų darėm specialiai, kad taip duris jos, kad nu, šitaip nebūtų, kad nenudaužtų pešiųjų tako einančią kitą, o šitas iš visos atsidaro irgi šitaip, kad, nu, kad nebūtų, kad realiai kurjeris paėmė jisai ir eina jau. Anot konstruktorium, tokią transporto priemonę galėtų naudotis ir maisto pristatytojai ar net paštininkai. Bagažinę pakeitus mažomis sėdynėmis, velomobilis galėtų tapti ir šeimos transporto priemonę. Važiuojant velomobiliu, vairuotojo pažymėjimo nereikia, nuo galima išvystyti 25 km per valandą greitį. Kad minti nebūtų sunku, galima pasirinkti 5 pagalbos lygius. Tai yra vis tai kaip ir dviratis su elektrinė pavara, tik su 4 ratais. Ir vienas iš pagrindinių reikalavimų yra ten tas power assist. Tai yra pagalba tik tai tuo metu, kada suki pedalus. Velomobilio konstruotojai kol kas žvalgosi į užsienio rinką. Esą Lietuvoje trūksta tinkamos infrastruktūros, geresnių dviračių takų. Lietuvoje nemokės, tarkim, 6000 ar ten 8000, kai nusipirks kibiriuką už 2000 ir važinės. Ta prasme, aš labai šitai vietai esu realistas ir tikiuos daugs. Nu, pas mūsų grįš jie dėvėti, tada jie kainuos pigiau ir tada sakys, o, super daiktas. Velomobilyje dar ketinama sukonstruoti žibintus ir rengti didesnį veidrodėlį. Tada planuojama pirmosios 10 velomobilių serijos gamybą.